Jaleję miszkę, ar nematė kiškių, mačiau kiškį ant dirbonų, guli be žiponų, mačiau kiškį ant dirbonų, guli be žiponų. Jisai bėgulėdams, aplink save daigus, ar išbalus tas gražumas mano prigimimo. Ar išbalus tas gražumas mano prigimimas? Dvarą pastatyčiau, šunės išvaikyčiau ir nors vieną vasarėlę laimingai gyvenčiau. Ir nors vieną vasarėlę laimingai gyvenčiau. Lapai sušlamėjo, kiškį sudrebėjo, nebereikia man karūnos krūmuose tupėčiau, nebereikia man dvaro krūmuose.